labas vakaras, bet safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Dar vienas vakaras, kurį kviečiu praleisti su Lietuvos krepšinio lygos su rungtynėmis Vytautas Šulskis. Labas gas penketas po šio metimo, kuris yra tikslus Ignas Vaitkus, Giedrius Stankevičius ir Ignas Sargūnas. Giedrius Stankevičius taip pat kurį laiką nerungtyniavo, dabar jis jau yra rungtynė. Kai sugrįž Patrikas Milleris, kaip funkcionuo šis tandemas, o kol kas Utenos krepšininkai skrajoja ir be šių dviejų žaidėjus jau kitoje aikštės pusėje. Durvimas su dviem asmenėmis pražangomis vėl aikštėje, Ignas Sargūnas. Wow! Ignas Sargūnas nuspėjo vieno komandos vairą. Nors, kaip minėjau, tos rungtynės pralaimėtos, Adrianas Peinas prieš tai prametė iš vidutinio nuotolio. Durkiamas ir jo geimas iš vidurkio, čia Tomas Lietuvas pelno taškus, Kleičius iš beveik aikštės vidurio ir pataiko iš toli dabar Prienų Lapas Gasmėgių vieno ekipoje. Pasumas ryšis savo naujoką vis dėlto mesti į kovą. Vidas Ginevičius. Vėl bandymas žaisti du prieš du su Roku Gušiu ir su Birėjusiu Prienų komandas. Greitai stengiasi varžovės pusė pereiti Prienų klubo žaidėjai. Jogminas iš trijų taškų zonos pataiko jis. Taip, neatsitinka, beje, ne kartas. Šiandieną Prienai taip ir nepirmavo ir bent kol kas nepirmaus. Venskus po užtvaros leidžiasi žemyn, ten eina į pagalbą Arringtonas, Ivanauskas, trys taškai ir po dviejų pirmių priekyje. Šeimininkai, jie pirmas ir gali perimetrą, Erikas Venskus vėluoja prie šokti. Džiulinas Arringtonas. Islandijoje beje sezoną pradėjo Tomas Danavičius, čia Džiulinas Arringtonas, du toškai. Išsimeta iš baudos aikštelės Staniulis, per Peinų iškeltą ranką ir panašu, kad dar padėjo klubą. 58-56. Arringtonas atsako tuo pačiu, jo duris į nugarą pakankamai tvirta, pasirodo, kad atlaikytų tokį svorį. Durkiamas netikrina per daug kiek galintis. Jau turi užsidirbęs Gustys, jį eliminavos iš rungtynių būtų didelis laimėjimas Prienų klubui, Gintautas Matulis. Klubo pranašumas. Durkiamas po krepšių. Įspūdį. Varžovai 26 ir šiandienas Sargūnas prieš Peiną, paliktas už nugaros Adrianas Peinas ir atakuoja. Prienų ekipos gerbėjai triumfuoja jau ir atsarginių žaidėjų Solelis Staniulis dar metą iš toli. Utenos Uniclub Casino Juventus pralaimi šią dramatišką kovą Prienuose.